Laimonas Kisėlis, Dainius Šalenga perima kamuolį, Šalengas veržiasi, deda kamuolį iš viršaus, 10 taškų persvara jau turi Utenos Juventus. Vilniaus Lietuvos rytui ypatingai sunkios minutės antrojo kėlinio pabaigoje. Keturidus toks rezultatas, užaidus pusantros minutės, Kevinas Pangosas lengvai perima kamuolį, perdamas Limai, Lima iš viršaus ir štai ilgai laukti pirmojo rungtynių dėjimo nereikėjo. Grįžta į polimą, Drew Gordonas gauna kamuolį čia prieš jį du varžovai, Gordonas Rokui Giedraičiui, Rokas Giedraitis deda kamuolį iš viršaus, štai toks skrydis prasiveržus pro galinę liniją ir pelnant penktąjį tašką iš eilės. Aštuoni tritaškiai iš 17, tiesa dabar tas taiklumas šiek tiek yra suprastėjęs. Vieno viršuo Vytautas nugalėjo, Pasvalio pieno žvaigždžiuko banda, Martynas Echodas, koks piktas, galingas dėjimas iš viršaus. Na, gali varyti į neviltį, iš tikrųjų, besiginantį žaidėją, šiuo atveju Vaidotą Volkų, kuris tiesiog pakliuvo į plakatą. Paulius Juodis pamatęs, kad Šiauliai po šio dėjimo užsivedė. 5:60, Džemaras Diksas gražina kamuolį iš už galinės linijos. Diksas, Sirutavičius, nes metimą blokuoja Tayloras Braunas. Čia paskutinė sekundė, meta, nepataiko Džemaras Diksas ir Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Po labai atkaklios, po super dramatiškos kovos, laimi rungtynės. Patiko mano pasirodymas. Susitinkame kitos savaitės top 5 rubrikai.